Šiandien mes priartėjom prie 20-ojo amžiaus. Ir tas 20-as amžius, jisai turi vis tiek, kad taip suprasti, vėlgi kontekstą arba kontekstą, kuriame visi šitie dalykai vyksta, tai visgi 19-as amžius yra tokio blaškymosi periodas. Lyg ir viduramžiai pasibaigė, o naujieji laikai dar neteino, bet be abejo labai stipriai jaučiasi, kad pasaulis bręsta, jisai yra prieš didžiulius pokyčius. Ant slenkščio didžiųjų pokyčių. Jeigu mes taip pabandytumėm pasižiūrėti, kas mene, kas architektūroje, kas šiaip kokiose kitokiose veikalose, meno ar socialinio prasme, tai iš tiesų tam tikras toks susistabdymas, nežinoma, kur link pasiduot, ką ieškot, vėl galbūt grįžt atgal, kad viską išbandėm, tai jau buvo renesansas, buvo klasicizmas, kur vėl atgal, į kokį rokoko, šiek tiek bandoma, kas nors. Viktorijos stilius, labai pošnus stilius susiformuoja Anglijoje. Kas dar? Neogotika dar bandoma vėlgi sugrįžti prie neogotikos. Kaip minėjau, toj pačioj Lietuvoj periodas, maždaug 19 vidury, 20 pradžia, dar ant tarpe čia atsiranda ne viena neogotikinė bažnyčia, galima būtų surasti miesteliuose, mažuose. Reiškia, kažkoks tai blaškimas jisai ten atgal vyksta. Bet tuo metu vis tiek vyksta didžiuliai pokyčiai socialiniai ir ne tik socialiniai. Tai mes visų pirma turim suprasti, kad tuo metu priartėja, reiškia, vadinamoji industrinė revoliucija. Pats gamybos procesas, reiškia, daiktų gamybos procesas iš esmės pereina į kitą lygmenį, kad atsiranda gamyklos, kuriuose gaminami ne vienetiniai daiktai, kažkokia tai vienokia ar kitokia serinė gamyba atsiranda. Tai aišku, susietas galbūt ir ankštesniais atradimais, kurie atsiranda tą patį garo mašiną, kurios galbūt tos atradimus galbūt iššaukia renesanso kažkokių mokslininkų tyrinėjimų ir taip toliau. Viskas, aišku, kraunasi ir tik tiek, kad viskas galbūt koncentruotai toks vos ne kaip ta garo mašina sproksta 19 amžiaus antra pusė ir vidurys antra pusė. Tai ta industrinė revoliucija iš tiesų tai yra būtent pagrindas visiems tolimesniems socialiniams visuomeniniam pokyčiam, kurie taip pat, kaip ir jau supratom, kad visuomeniniai socialiniai pokyčiai, istoriniai visi šitie pokyčiai, jie tik vienas kitai įtakoja. Menas ta ir kitaip sakant, viskas susisieja. Nėra taip atskirai, kad tu šiaip savo pasikeičia kokios nors meninės tendencijos. Meninės tendencijos meno ar kokia nors kryptis ar viskas susisieja vis tiek su tam tikrais mūsų gyvenimo būdų ar gyvenimo pokyčiais, tai aš dėl to taip trupučiuką iš vienos pusės paliečiu labai trumpai, kas vyksta. Galų galia vien kokia nors fotografijos atsiradimas. Mes turim maždaug 18 amžiaus apie 40-osius metus fotografiją, pirmieji fotografijos bandymai. Tai pasikeičia iš viso esminis poreikis vaizduoti žmogų kaip po tokį, reiškiasi, iki tol didžiai dalimgi užsakinėdavo kokie tai didikai, turtingi žmonės, kad jų paliktų, reiškia, liktų kažkoks tai atvaizdas, tai jį reikėdavo nutapyti, tai irgi buvo viena iš varomosios jėgos tapybos, bet jinai, kaip ten bebūtų, viskas vis tik didžiai dalim buvo realistinė tapyba. Ar ten galbūt ir peizažas, ar ten kažkoks tai natiurmortas savo metu, vėlgi buvo bandoma šiek tiek ir tokių meninių ieškojimų daryti, bet iš principo vis tik tai buvo galbūt pagrindas kažkokiu tai užsakovų, kurie turėdavo ir arba bažnytinis menas iš vienos pusės galbūt buvo, iš kitos pusės, aišku, buvo tas privatus menas, kurį finansuodavo mecenatai vienokie ar kitokie ir tuo pačiu jie buvo vaizduojami kaip reiškia, vienokios ar kitokios scenos. Tai su fotografija iš karto prarandamas prasmė vien tik tai tokio pavaizdavimo. Tai įvyksta kur kas paprasčiau, pigiau, bet tiesą sakant, tuo metu dar nespalvotai. Bet atsiranda jau kitas būdas. Nu, tai aišku, tai nėra joks lemiantis dalykas, jokių būdų nelėmė kažkokio tai meno tendencijų pokyčių. Bet iš principo tai yra vienas iš faktorių, kuris taip pat įtakoja į kažkokius meninius ieškojimus. Ir tie meniniai ieškojimai, jeigu žiūrėt trupučiu, kad yra artėjant po truputį prie mūsų temos tos tiesioginės, tai atsiranda pirmieji pamąstymai apie tapybą šiek tiek kitokią. Nu, tai, pirmi gal tokie šaukliai tų pokyčių, jeigu meniniai srity, tai atsiranda impresionistai. Maždaug susiformuoja apie reiškia 19 amžiaus antroji pusė, apie 60-ieji metai.
atsiranda prancūzų impresionistai. Sezanas, Monet, panašiai ten su eilė, Pliada. Judėjimas, kurio aišku gal pradžia net ir pavadinimo nėra, bet tiesiog tai yra menininkai, kurie kelia kitokius nebe akademinius reikalavimus, nu ne reikalavimus, bet galbūt klausimus. Kas yra menas, kaip jis, ar tai vien tik vaizduojamasis, tai mes tik natūrą bandom atkartoti. Tiesiog bandoma per tapybą pagauti akimirkos įspūdį. Tai to ir yra impresionistai, nes gamta, jinai iš tiesų ta aplinka mūsų, jinai kinta tik vieną sekundę. Iš ryto vienaip, vakare kitaip, niūri diena apsiniaukia, saulė šviečia, mes esam iš tiesų ir mūsų pačių nuotaika skirtinga. Ir jeigu mes taip su atsisėstumėm savo ramiai ir pastebėtumėm, kokie pokyčiai vien dienos, jeigu jie vyksta. Tas vat pabandyti pagauti ir kaip tai įtakoja, kaip veikia spalva, kaip jinai mūsų emocijas veikia. Tiesiog buvo keliami iš dalies moksliniai tyrimai, spalvos poveikia mūsų emocijai. Ir aišku, tada atsiranda visai naujas judėjimas, kaip ir paminėjau. Impresionistai yra, galima būtų sakyti, pirmieji modernizmo šaukliai vaizduojamajame mene. Po jų eina visokie kitokie izmai ir istai. O impresionistų, postimpresionistai, po jų ten kokie tai dar mažosios, ten kokie pointelistai, po to ekspresionistai, ten po to surrealistai, kubistai, futuristai, abstrakcionistai, popartas ir taip toliau, reiškia, užsisuka visą eilę, vėlgi įgauna visiškai naują pagreitį. Tai yra, visą tai vadinasi moderniuoju menu, modernumu. Arba galim pasakyti modernizmas. Ir tai iš tiesų užsisuka naujas ratas to, ko dar nebuvo. Reiškia, jau nebekartojama vėl iš naujo tai, kas buvo. Tiesiog vat, 19 amžiaus antra pusė užduoda visiškai naują žmonijos galbūt laiptelį. Ir jeigu mes žiūrėtumėm interjero dizainą, architektūrą, tai vėlgi šitos visi šitie modernus dalykai taip pat įtakoja atsirasti naujom kryptim. Tai reiškia, galbūt, jeigu čia pasižiūrėtume, kaip ir praeitą kartą, turėjom tokią vat sumestinę stilių arba krypčių lentelę. Čia kaip matot, apima vien tik 20-ąjį amžių tam tikros kryptis, bet be abejo mes čia visų tikrai neišnagrinėsim ir neižiūrėsim, vis tiek buvo pagrindinės kryptis. Jeigu taip paėmus, tikrai yra pakankamai daug įvairių pokrypčių, bet kokia kryptis, kuri paliko vienokį ar kitokį pėdsaką. Kaip pavyzdžiui, koks nors, pažiūrėjau, Egyptian Revival. Tai egiptietiškas, kaip čia pavyzdžiui, išvertus, atsikūrimas, ar vėlgi atkartojimas, pavadinkim taip. Tai tuo metu vėlgi jisai kada atsiranda. Jisai atsiranda tada, kaip šiek tiek gal irgi minėjo apie Egipto tą istoriją, kad nu, kaip jie ten nuėjo nežinion maždaug tais ant lūžio erų ir nuėjo nežinion. O po to galbūt pirmas toks vėlgi prisiminimas apie šitą regioną, tai buvo Napoleono Bonaparto, kad jisai buvo dėjęs prašys su kariuomenį iki pat Egipto, tai pirmieji tokie priminimai apie tai, kad buvo kažkas piramidės. Į Europą reiškia sėtie, nu tuo metu vis tiek nebuvo to keliavimo, visgi dar ten 18-17 amžius, tai ten žmonės taip nekeliaudavo ir tos žinios apie tolimuosius kraštus jos nevaikščio taip paprastai. Tai žodžiu, pirmieji galbūt prisiminimai tai visgi, kad vat, buvo ten kažkokia civilizacija. Ir aišku, didėjai archeologiniai atradimai prasidėjo visgi 20 amžiaus pradžioje. Nu jau pirma pusė, iš jų laikos, kitaip kaip archeologijos, nebuvo ten to kapstymosi praeityje, nieks ten nesikapstydavo. Tiesiog gyveno, o būtent 19 pabaiga, 20 pradžia, jau buvo tiesioginiai kažkokie tai moksliniai tyrimai, kaip ten kas archeologija bandymas atsiminti savo istoriją. Tai kaip tik tuo metu ir didėjai tie Egipto atradimai, su faraonų atkasimai ten ir kapų ir taip toliau. Tai žodžiu, natūraliai, kad ta informacija vėlgi sugrįžta į tą modernų pasaulį ir vienaip ar kitaip įtakoja tos kultūrinės tendencijas. Tai dėl to atsiranda panašiai apie 25-osius metus kažkokia tai va tokia kryptis, kuri, nu, aišku, jinai neįsivystė kažkokį ten ypatingą kryptį, bet paliko pėdsaką. Netgi jeigu jūs
vat kartais pasivaikščiotumėt po visų šitų mūsų, nu bent jau pirmų šitų kursų, kol dar šviežios žinios miestą ir pabandytumėt taip jis pakėlę pasižiūrėti, o gal pastatai kažkokie tai kažkam primins. Tai tikrai rastumėt ne vieną pastatą, o toje kiekiškų motyvų, kurie yra tarpukario Lietuvoje, statyti pastatai su vienokia ar kitokia pošyba, galbūt, nu žodžiu, to egiptietiško motyvo yra netgi ir Kaune. Nu tai tiesiog, noriu, vat, komentuojant visą šitą masę tų visokių krypčių, tai čia vėlgi reikalauja žymiai didesnio ir gilesnio panagrinėjimo, bet mes galbūt pabandykime išryškinti visiems galbūt tokius pačius, nu, reikia ir svarbiausius, mano manimu, etapus. Taigi, po viso to muistymosi dar toks galbūt pereinamasis etapas į tikrąjį modernizmą, tai yra secesinis stilius arba art nouveau, naujasis menas. Tie menai, aišku, jie, jeigu kaip ir visgi vyksta labai panašus procesai, mes turėjom barokinį meną, dar pradžiai, reiškiasi, barokas ar ten renesanso menas, kuris apimdavo visą eilę sričių. Nu tai taip vaizduojamai, ten kažkokia tapyba, mados, drabužiai ir panašiai, architektūrai, tai barokinė muzika, tikriausiai visi žinom, kad toks yra terminas. Tai aišku, visi šitie vėlgi toliau vyksta tam tikra sintezė iš tų menų, jie vienas su kitu susijungia yra. Bet kadangi labai viskas dinamiškai gauna didelę dinamiką, tai vėlgi tiesiogiai mes vėlgi negalim suvesti lygiai gretinti vaizduojamasis menas, architektūra, interjeras, vienas šalia kito visiškai dėlio. Nu kaip po tokios, pavyzdžiui, siurrealistės architektūros, tai kaip ir nelabai įsivystė, bet aš nežinau, kad būtų siurrealistės architektūros kokia nors ten pasiekėja arba kaip po kryptis. Bet art nouveau arba secesinis stilius, tai jis išsirituliavo ir tapyboje, buvo ir grafikoje, ir tom pačiam postmodernistai šiek tiek galbūt įtakojo šitokios tos stiliaus pagrindinius bruožus susiformavimą. O šitas išskirtinis tuom, šitas stilius jis išsiskiria, ne tik gal išskirtinis, bet pagrindiniai jo tokie skiriamieji bruožai, tai vis tiek yra plastiškas ornamentas, augalinis, netgi sakyčiau, augalinės kilmės ornamentas, derinamas su galbūt ir tiesiom tokiom klasikinės, būtent tos antikinių, klasikinių linijų, galbūt minimalistinėm formom. Žodžiu, kontrastuojantis dalykas. Bet tai vėlgi, čia galbūt tas tokia buvo ir keletas tų mokyklų, čia viena iš tokių visgi pagrindinių vietų, tai buvo Austrija, Vienos secesija yra tokia viena, tokia, galbūt labiausiai žinoma. Kitas labai irgi garsus, irgi secesinio, sunkiai bandoma priskirti, kaip buvo išskirtinį, bet tai pavyzdžiui Antonio Gaudi. Antonio Gaudi Barcelonoje, kuris dirbo visą gyvenimą, statė daug statinių, tai vienai per kitaip jis tikrai turėjo įtakos jam tas secesinis menas. Jeigu pasižiūrėti jo statinius, jis tikrai dominuoja labai plastiškos formos, ypatingai toksai ultra plastiška architektūra. Ir aišku, ten gal vėlgi negali pasakyti, kad tai kažkoks išgrynintas secesinis menas, bet galbūt bent, kad tendencijos tuo metu buvo tokio plastiškumo link, tai vienareikšmė vis tiek jos buvo. Čia kaip matot, vis tik, kaip aš šiek tiek paminėjau, atsiranda ir tapybos, ir grafikos tam tikri darbai secesinio meno. Gėlės, reiškia, dominuoja kažkokia tai moters grožis, pilno ornamentų įvairiausių plastiškų. Tai vėl reiktų irgi pasižiūrėti, tuo metu panašiai irgi gimsta netgi tokio grafinio dizaino žuomazgos. Jeigu spauda, nu, aišku, jis buvo jau nuo viduramžių spausdintos knygos, bet vėlgi su tais tam tikrais visuomenės pokyčiais, kurie vyksta industrinės revoliucijos periodu. Tai jis atsilaisina šiek tiek ir žmonių, keičiasi žmonių gyvenimo būdas. Tarkim, kad ir, aišku, ten galbūt tam pačioj pradžioj vis tiek ta darbininkija, jinai buvo, nu, kaip sakant, užgošta, ujama, dirbo labai daug, bet ilgainiui vis tiek tai sukuria tas darbas, jis, kadangi žymiai produktyvesnis, tai sukuriamas didesnis, geresnis produktas, pridėtinė vertė.
natūraliai, kad žmogui reikia patruputį dirbti vis mažiau ir mažiau, kad uždirbti ten bent jau nėra vien tik ten duonos, atsiranda šiek tiek laisvesnių pinigų ir laisvesnio laiko, jeigu kažkada galbūt žmogus dirbdavo, turėjo dirbti už pavalgymą ten kokie 18 vos ne valandų, ar ten 16 vos tik pamiega ir vėl į darbą, tai jau 19 pabaigoje, 20 pradžioje atsiranda žymiai, kaip sakant, trumpesnė darbo diena, laisvesnis laikas ir natūraliai, kad socialinė ar visuomenė prisitaiko prie to laisvesnio laiko, atsiranda įvairios tam, kad ir tos pačios kavinės, kabaretai ir panašiai, ypač tos galbūt labiausiai civilizuotose šalyse, ten Paryžius, nors Berlynas ir panašiai, tai natūraliai atsiranda nauji poreikiai. Tai galų galia tas paprasčiausias poreikis plakato, afišos, kvietimo į kažkokius tai renginius. Tai nepritapysi, nors tai darė šiaip Toulouse-Lautrecas, toks garsus irgi postimpresionistas, Andrei Toulouse-Lautrecas, tai jo tie vieni pirmųjų plakatų, kur jis ten tuose kabaretuose gyvendavo. Ir aišku, jis buvo, jam užsakydavo tapyti, tai jis aišku tapydavo, bet iš principo po to jis vėlgi buvo pritaikoma ir tam tikrai grafikai, kad spaudai galima būtų atspausintos plakatus daryti. Ir tai po truputį buvo užuomas, kad tiesiog galbūt naujai dizaino grafikai, kurie aišku įsivystė iki šių laikų, kur komercija be dizaino grafikos mes niekaip neįsivaizduojam šiuolaikinio pasaulio. Taigi, tai ta secesija, kaip matot, labai, kad išskirti jį, tai vis tiek yra ir teisių linijų, bet visgi dominuoja augalinės, vos ne kažkokie tai augalai, žiedai ir panašus dalykai, kaip tas pats interjere, įvairūs sprendiniai. Tai tokia ta secesija. O tai ta secesija maždaug toks likert. Vėl, jeigu pasidarytumėt gatvėse, tikrai rasit secesinių statinių Kauno. Ir Vilnius, Kaunas, tai yra vis tiek jau tas metas, kada vienaip ar kitaip tą kryptimą dirba architektai. Tai vat galėsit trupučiuką paieškoti. Ir net gal įdomu, jeigu kas nors iš tiesų užsikabinsit už to, ką pasakiau, padarykit nuotraukas, pasidalinsit per kitą užsiėmimą, bet skirsit kelias minutės. Na, jeigu bus progos, tiesiog ateisit, pamatysit ir sakysit, kad va, žinau, pažįstu, arba galbūt, jeigu ir suklysit, tai pabandysim panalizuoti, kas ne taip. Nu, tai tiesiog toks galbūt tiek žaidimas praktinių žinių, ateisim penktadienį neužilko kur nors į miestą, o vakaronį pabandykit pasižiūrėti. Ne, žinot, kaip sako, pakelkim akis virš vitrinų. Vitrinos jos vienodas visam pasaulyje, ar būtų New York'as, ar Paryžius, ar Milanas, ar Kaunas, o vitrinos vienodas. Pradedi kelt viršą antrą aukštą pažiūrėti, o kas tenais, nes viskas pasirodo, viskas antram aukštą, tai trečiam, tai tada tiesiog bus galbūt įdomu panalizuoti. Ir, aišku, tai, kad tęsiu pokalbį, tai irgi bus atpažįstama taip pat Kaune. Taigi, futurizmas, sekanti kryptis, sekanti tendencija, kuris susiformuoja pagrindinės idėjos futurizmo Italijoje. Futurizmas įkūnė vėlgi tuo metu tą visus industrinius pokyčius. Ta būtent revoliucija, kuri vyksta, jinai, kaip žinia, atsineša didžiąją dalim judėjimą. Reiškia, vyksta pokyčiai transporto ir tas futurizmas labai siejamas su įvairiais moksliniais pasiekimais tuo metu. Tai, tie moksliniai pasiekimai, tai kas tai buvo, tai vis tiek galų galia paprasčiausias dalykas kaip traukinys. Iki to meto ten buvo tik tai arkliais kinkomas karietos ir pėstučiom, jeigu norėjai keliauti kažkur. Tai taip pat pabandžius pakeliauti, toli nenukeliausi, per dieną 30 km jau kojas linksti. O su arkliais galbūt toliau galima. Bet atsiradus geležinkeliui, traukiniams, aišku, tas iš karto pajudėjo viskas toli. Bet nepamirškim, tai nebuvo vien tik tai geležinkelis, kuris 19 amžiuje atsirado. 19 amžiaus pabaiga atsiranda automobiliai, vidaus degimo variklis, pirmieji automobiliai. Visai neužilgo atsiranda lėktuvas. 1904 metai broliai Raitai Amerikoje pakylo pirmam skrydžiui. Ir taip pat viskas paplinta per Europą, parodomieji skrydžiai, aviacija, reiškia, plečiasi, atsiranda visokių nuotykių ieškotų ir kūrėmi statomi lėktuvai. Garlaiviai vėlgi būrės pradeda nunykti, atsiranda garo katilai, atsiranda garlaiviai. Viskas juda, reiškia, judėjimas. Futurizmas ir įkūnė šitą visą pagrindinį
vidinius pokyčius. Ir čia jeigu pasižiūrėsit, tam tikras futuristinis paveikslas, aviacija, reakcija, laivas plaukia, garvežys juda, reiškia visas tas judėjimas, kuris atsiranda, šurmulys, miestai gyvi pasidaro, transportas. Netgi skulptūra, kaip matot, futuristinė yra idėja. Ir, aišku, architektūra, tai vėlgi tai bandoma be abejo pasižiūrėti architektūrą ir pradedama kurti, o kas, kogi mes nedarėm. Ir kaip padaryti tai, kas nebuvo, reiškia, tai yra jau praktiškai pirmasis žingsnis ir jeigu jau galbūt įvykęs jau pirmasis žingsnis į modernizmą. Jeigu dar secesija galėtum sakyti, nu gal ten šiek tiek, tai dar taip neatsisijoja nuo to dekoratyviosios architektūros prigimties, kuri per visą istoriją eina nuo pošyvos vienokios ar kitokios, tai lyg tai toks tarpinis. Tai jau futuristinė architektūra, futuristiniam mene mes praktiškai tolstam nuo pošyvinio elemento. Tai futurizmas, aišku, toks periodas, 9 metai čia panašiai yra galbūt sėtina su tam tikrų postulatų pateikimu, nu, tai tos datos ir 44-ieji, tai vėlgi tos sąlyginiai dalykai čia nebūna, taip pat išnyktų ir atsirastų kažkokios tendencijos, menas, nu, aišku, galbūt gali jisai būti kažkaip formaliai teisinas, nuo ko prasidėjo, kuo pasibaigė. Tos datos čia tokios, kad būtų neorientacinės. Šitą truputį prašokam, prie jo pabandysim sugrįžti atgal. Taigi priartėjom prie vėlgi kito tokio esminio lūžio, kas įvyksta civilizacijoje, tai pirmasis pasaulinis karas, kuris, aišku, turi didžiulį poveikį ir vėlgi įtaką žmonijos, nu taip pačiai techniniai raidai, be abejo atsiranda karas, kaip visada, ir labai didelė varomo jėga mokslo techninės ir pažangos. Bet tai čia viena pusė, be abejo, jinai labai stipriai paveikė žmonių sąmonės, nu kaip ten bebūtų, visgi karo baisumai, netektis, skatina žmonės kurti, kaip ten bebūtų, menas dažniausiai būna geriausias menas sukuriamas nelaimingų žmonių. Kaip mes labai sotus ir laimingi aptingę, tai tas menas jis visada pasidaro toksai prie kičio priartėjo labiau. O tas tikrasis menas, jis matyt, turi būti iškentėtas. Dėl to tas vat, ekspresionizmas tuo metu, vat, panašiai apie karo metais tapyboje ekspresionizmas įsigali su savo rėkiančiais, krauju pasrūvusiais paveiksliais, galima būtų taip sakyti, su perkreipti žmonių veidais ir panašiai degančiom kažkokiam tai degančiais miestais. Tai jis, aišku, menas jis vis tiek visada, kaip ir sakiau, reaguoja tam tikrus pokyčius. Ir, aišku, po karų atgimsta vėlgi nauja visuomenė, kaip taisyklė įgauna naują pavidalą. Vienaip ar kitaip karas, jeigu jisai kol kas niekaip neišnaikino dar žmonijas, čia jeigu nedaug dėvė trečiasis, kad bus, tai čia sunku pasakyti, bet žodžiu, kaip ten bebūtų, dažniausiai iš karo atsiranda naujos antvarkos, nauja pasaulio sankloda, kuri pagimdo taip pat ir naują žmogų ir su naujom idėjom. Taigi tai toj pačioj Vokietijoj, nuniokotoj karo, pavadinkim taip, atsiranda vėlgi naujos mintis, nauji judėjimai. Ir tiesiog tai pagrindinė mokykla, kuri paliko labai didelį pėdsaką, yra Bauhausas vadinamasis. Veimare Walteris Gropiusas 19 metais įkūrė dizaino mokyklą. Dizaino mokykla, jinai buvo labai aiškus poreikis dizaino. Jau atsiranda dizaino poreikis. Jeigu pradžioje, kaip sakiau, šiek tiek atsiranda labai aiškus grafinio dizaino poreikis, plakatai, kažkokius afišos, skelbimai, tai ta pati industrijos vystimasis, ta masinė gamyba, reikalauja pramoninio dizaino. Tai jau nebeužtenka kiekvieno kažkokio tai amatininko, kuris drožia kėdę labai gražiai, padaro labai gražią komodą, ten reiškia meistrystė yra aukštam lygiai išvystyta, tai jau to nebeužtenka. Mes turim pakankamai tokius besmenę gamybos procesą besmenį, kada nedalyvauja jos meistras, iš esmės mašinos gamina, bet padaryti tą produktą, tai kažkas turi sugalvoti visą planą. Šalia funkcijos atsiranda taip pat ir estetinis poreikis, reikalavimas daikto, estetinis daikto reikalavimas, kuris visais laikais buvo. Bet tiesiog moderni visuomenė, moderni gamyba reikalauja modernaus priimo prie daikto kūrimo procesų.
Tai tam atsakas, aišku, atsiranda, natūraliai atsirado poreikis, atsirado atsakas. Tai vat būtent tas Bauhauso mokykla yra įkūriama pirmoje lygiai po pramoninio dizaino mokyklą. Po to jinai taip pat įgauna ir interjero sprendimų, reiškia, specialybės, taip pat ir architektūrą, architektus pradeda ruošti. Bet vat būtent tik iškart po karo atsiranda šita mokykla. Reiktų pažymėti, kad būtent Vokietija jinai vienas sparčiausiai besivystančių tuo metu valstybė, aišku, neskaitant to karo, kuris viskas sugriovė, nu ne viską, aišku, ta pati Vokietija realiai netgi tiesiogiai karo nebuvo paliesta. Jos ten infrastruktūra ne taip kaip po antro pasaulinio karo visą Vokietiją subombardavo. Tai tuo metu vis tik tas tiesiog Vokietija kapituliavo, jinai pasirašė ten tą Versalio sutartį. Pas kapituliacijos aktą, bet patys Vokietijos miestai didžiąją dalim nebuvo nukentėję. Taip kad tai industrinis potencialas Vokietijos jisai nebuvo sužlugdytas. Aišku, žiūrėtant tokią ekonominę prasme, tai na, natūraliai, kad karas išsunkė ekonomiką. Ten ta infliacija tūkstantinė, vos ne per dieną, ten šimtus kartų nuvertėjanti markę. Tačiau pokario tos reiškiasi problemos Vokietijos, bet pati industrinė, kaip industrinė prasme, Vokietija būtent iškyla to pačio 19 amžiaus pabaigoje. Tai šauna šiek tiek galbūt užvėluotai, lyginant su kokia Britanija, ten Prancūzija, kurios buvo stiprios valstybės, stiprios šalis jau ir 17 ir 18 amžiuje. Tai Vokietija aišku labai greit pasivė. Dėl to ta Vokietija patampa labai nu, svarbi vieta Europoje. Ir nebereikau tas Bauhausas tenais atsirado. Taigi Bauhausas, kaip matot, statiniai yra Bauhauso tipo arba iš tiesų, kitaip sakant, mes galim dar vadinti modernistinę architektūrą, modernizmą. Bauhausas arba modernizmą. Jau čia nieko nesiskiria nuo šiuolaikiškos architektūros. Tai yra visiškai naujas požiūris, artėjantis link kažkokio tai minimalizmo. Jau mes čia neturim jokios pašybos, nei vienokios, nei kitokios, nei ten augalinės, nei galų galę nebeliko čia mūsų jokių orderių. Lieka grynas funkcionalumas, atsiranda naujos statybinės medžiagos, metalas, stiklas, stiklo panaudojimas plačiai, reiškia, naujos formos. Ir, kaip matot, statiniai visiškai pritiktų šiai dienai. Kom jie čia taip iš esmės nesiskiria, reiškia, iš principo yra pakuojamas tas tvirtas pagrindas moderniai architektūrai. Galbūt išskirtiniai tie vat, momentai yra, kad tai yra tiek derinys tų tiesių linijų griežtų su tam tikrom lenktom linijom. Mes čia galėtume pamatyti, lenktų linijų neatsisakoma visiškai, reiškia, lyg tai yra dar tam tikras vis tiek trupučiuką ryšys su praeitim, tai išduoda galbūt lenktos linijos, galbūt lengti fasadų kampai kažkokie gali atsirasti, lengti balkonėliai, kurie čia gal tos nuotraukos nėra pačios geriausiai vizualizuojančios, parodančios tą, bet žodžiu kažkoks tai lengtas kampas, lengtos stiklo atsiradimas, jis irgi jau pradeda, reiškia, savo technologinė galimybė lengtas stiklo ir natūraliai atsiranda jau architektūroje panaudojami dalykai. Tai žodžiu, tiesių minimalistinių formų derinys su lengtais elementais, balkonais, kampais, galbūt įėjimo kažkokiais tais stogeliais. Tai yra būtent Bauhauso architektūros ir interjerų išskirtinis bruožas. Taip pat Bauhauso, va tai labai, kaip sakant, vėlgi įkūnė šitą kėdę. Neklysimis vanderojas, man atrodo, sukurta. Būtent tas tiesios ir lengtos, teisiklingos lengtos linijos derinys. Bet jeigu jūs pasižiūrėtumėt, dabar tai netrodo, nu, visai moderni kėdė palyginus. Tai yra metalas, pintas kažkoks tai pinta dalis, bet vertinkit, kad tai yra šita kėdė sukurta 20-aisiais metais. Tai su tokiu tuo metu, pažiūrėjau, nors vamzdis apskritai, tai yra naujo vamzdis metalas. Labas vakaras. O atsiranda naujas visokie padengimai, metalo galvanizavimas, jo chromavimas, ten ir panašiai tokius padengimai. Tai visiškai naujos technologijos, kurias įgalina štai padaryti tokį baldą. Tai įsivaizduokit, koks nors ten 19 amžiaus medinės kėdės, drožinėtos, raitytos. Ir tai šalia visiškai dar, kada vyksta tų klasikinių, tradicinių baldų gamybą, atsiranda štai šitoks daiktas. Tai yra visiškai naujas požiūris, visiškai keičiantis dizaino sąlygą ir grožio galbūt, ne pavadinkim sąlygą.
Tai va toks tas Bauhausas. Ir dabar šiek tiek tą pasižiūrėjus, kas tas Bauhausas ir mes, nu tai, pavyzdžiui, Kaunas, nežinau, girdėjot, negirdėjot, bet pretenduoja, norėtų gal netgi į UNESCO paveldą, kad Kaunas būtų įrašytas, Kauno naujamestis, kaip po vienas iš išskirtinių modernistinės architektūros pavyzdžių, reiškia, jis tarpukaris Kaune, jisai buvo labai produktyvus ir išskirtinis savo būtent Bauhauso įtakos architektūros. Tai vos keli miestai tokie yra, Tel Avivas, kaip žinia, jis jau yra dabar UNESCO saugomas, kaip tuo metu, reiškia, tokios modernistinės moderno architektūros pavyzdys. Tai, kadangi Tel Avivas kaip tik panašių labai periodų statėsi, ten jeigu žinot, kad Izraelis, tai trumpas toks vėlgi ekskursas, kodėl Tel Avivas, tai Izraelis iš esmės žydai buvo išvaryti Romos imperijos metu, žydus išvarė iš Izraelio po žydų sukilimo prieš Romą, vėl jie buvo vieni kartą išvaryti, ten, nežinau, kelintą jau kartą iš savo žemę. Ir klajojo jie po tą pasaulį vieni kartą, Egipte klajojo, tam Sinajaus pusėsalėje klajojo 40 metų, ten nedaug palyginus. O šiaip jie dabar klajojo gal porą tūkstančių metų, nu, nuo tų. Ir tik tai maždaug 19 amžiaus vidury, kada Osmanų imperija, kadangi Osmanų imperija buvo užėmus tas teritorijas, šiek tiek suteikė galimybę pirkti žemės užsieniečiam. Nu, kažkas tai iš užsienio galėjo pirkti. Čia kaip ir savo, kažkas tokias paralelės su lietuvišku. Mes irgi leidom užsieniečiam pirkti žemę. Ir ką, žydai netruko pasinaudoti šitą galimybę, pradėjo taip pat trupučiukai žiūrinėti, kur čia tą geresnę žemelę nusipirkti, susimėti ten bendruomenį, pradėjo dėtis pinigus ir pirkti žemės. Ir po truputį, salelės didėjo, jungėsi vienas su kitais ir jau pradėjo darytis pakankamai nemenkos bendruomenės. Ir maždaug tai, va, tas 19 amžiaus pradžia, kaip tik visiškai plynam lauke, ten vos ne kažkokia gyvenvietė mažytė ir atsiranda Tel Avivo užuomazgos. Prie pat jūros, reiškia, prie viduržemio jūros, smėlėtose kopose pradeda statytis miestas. Tai tas miestas žaibiškų greičių pradeda statytis ir maždaug apie, sakau, jau tas jo sprogimas, bumas prasideda apie 20-osius metus, kaip tik tuo metu, kada aišku, kada tas Bauhauso idėjos yra, kaip sakant, sukristalizuojamas. Ir, nu, žydai dėl būtų žydai, jie vis tik menininkai, muzikantai, architektai, viskas, nu, kaip sakant, jie tą gedėjimą turi. Ir natūraliai, kad šita, aišku, pat šitas regionas, jisai pagauna tą pagreitį ir ten, va, būtent tuo metu susikūrė labai išskirtinės architektūros miestas. Būtent tas irgi tuo metu Tel Avivo atveju tikriausiai būtų senamiestis. O mūsų atveju yra naujamiestis. Tai Kaunas labai panašiai, kaip žinia, po 20 metų Kaunas patampa Lietuvos sostinė, kadangi Vilnius yra okupuotas Lenkijos, tai persikelia sostinė į Kauną ir Kaune natūraliai, taip kaip dabar Vilnius savo metu po nepriklausomybės šį gavo pagreitį pristatę dangoraižių, nes vis tiek sostinė yra trauka, tai tuo metu Kaunas, aišku, jis taip pat turi didelės lėšas ir visos investicijos didžiai dalim plaukia į Kauną. Ir dėl to Kauno naujamestis, jis iš tiesų tuo metu, vat vėlgi ir architektai yra, visai ir architektų gavę įsilavinimą ne Lietuvoje, užsienyje, tam Paryžiuje ir Berlyne, bet net ir tai vis tiek, ir nepamiršk, kad Lietuva, ne kaip ten bebūtų, aš jau minėjau praeitą kartą, kad mes jau ir su baroku įsitvirtinam, ir jau renesansas yra pakankamai rimtai, taip kad tas mūsų kultūrinis paveldas lietuviškas, mes jau turim didžiuotis ir jisai bet kokioje epochoje jisai jau daro įtakos vienokos architektos. Šiai dienai lygiai taip pat turi įtakos, tai kad tarpukarėje buvo stiprus architektai, kurie paliko vėlgi savo paveldą ir kuris sovietmečiu niekaip nebuvo irgi išnaikintas ir visada Lietuva, Lietuvos architektūra, Lietuvos dizainas buvo aukščiausio lygio. Kaip ten bebūtų, visi važiuodavo čia žiūrėti, nu ne tai, kad žiūrėti, bet jeigu atvažiuodavo kažkas, kokie pažįstami iš Rusijos ar ten turistai, tai sakė, wow, čia pas jūs užsienis šiandien, kaip į užsienį atvažiavom. Dėl to, kad tie taip nepaprastai kultūrinis tas paveldas, jis neišnyksta. Reikia labai ilgai, kad išnaikinti. Taigi, tai tas šiek tiek Bauhauso, aš plačiau užsikabinau, nes jis vėlgi iš tiesų vėl mus įtakoja.
Kaunas ypatingai yra svarbus Bauhauso atžvilgiu. Bauhauso mokykla, modernizmas, architektūra, jisai palikęs visą eilę pėdsakų. Tai dabar irgi galbūt prie progos pabandykit pasekti ir pažiūrėti. Tikrai daug statinių, ne vienas, beveik didžioji dalis statinių, Laidą aplink Laisvės alėją, viso šitas rajonas, tai yra būtent modernizmo architektūros visai lėšia dėl. Ir iš esmės nebereikalo yra siekiama UNESCO paveldo ir apsaugos, bet aišku, iš kitos pusės mes patys turim tom pasirūpinti, apsaugoti šitą architektūrą nuo išnykimo. Taigi grįžkim. Gal bendrai tiesa. 33 metai, kaip matot, Bauhauso yra labai aiški pabaiga, kad Bauhauso baigia gyvuoti. Atsimenat, kas 33 metais Vokietijoje vyksta? Iš istorijos. Kas prisimintumėt? Labai svarbus įvykis. Jeigu neatsimenat, tai Hitleris ateina į valdžią. 33 metais. Jo atėjimo į valdžią metai. Ir tiesiog, aišku, visiškai pasikeičia vėlgi tą socialinis požiūris ir socialinė sanklauda, kaip aš minėjau. Vėl jinai turi įtakos į kažkokį tai valstybės vystymas visose gyvenimo srityse, tam tarpe ir menas, architektūra. Patiria didžiulius pokyčius. Tiesiog progresyvus ir modernus menas praranda bet kokį palaikymą ir bet kokį pagrindą, nes tiesiog tai netitinka naujos ideologijos, kuri iš dalies pradeda remtis tam tikrais Romos antikiniais grožio kanonais ir estetikos kanonais. Ir tiesiog modernu, tai ten susiję vėlgi su žydišku menu, kad tai žydų menas ir panašiai ir panašiai, ir tiesiog jis būna yra išstumiamas, ujamas ir natūraliai, kad ta mokykla bando dar išsilaikyti, bet tai ilgai neišsilaiko, žodžiu, dėstytojai yra priversti pasitraukti, tie, kurie laikosi savo principų ir didžioji dalis dėstytų tokių kaip tas pats ir Walteris Gropius, Miss Van der Rohe ir kiti iš kelias į Ameriką, į Čikagą ir ten kūrėsi naują mokyklą Čikagos, kuri toliau jau vystosi savo ruoštų, reiškia, tai idėjos yra perkeliamos už Atlanto. O Vokietija nugrimsta į ten tą vėlgi šiek tiek romantinį praeitį. Ir čia mes turim periodą, kuris nėra vien tik vokiškasis periodas. Tai yra stalininė ir hitlerinė architektūra, kaip nebūtų paradoksalu ten, kad ir kaip jie ten bandė prieštarauti vienas kitam, bet jau ideologinis požiūris matyt buvo iš esmės tas pats. Tai yra būtent architektūra, jinai pasidaro labai panašiai. Ar rusiškasis stalinizmas, ar vokiškas hitlerizmas, jisai pagimdavo tokius ideologinius statinius, kurie paremti didybės ideologija, o tai aišku, didybė vėlgi remiasi romėnų kažkokiais tai klasikiniais sprendimais. Tai rūmai didžiuliai, iš tiesų pastatai praranda kažkokius savo tipologinius išskirtinumus, labai keistai gaunasi, kad nesuprasi čia kas, ar čia biblioteka, ar čia gyvenamas namas, ar čia kokie valstybės pastatas, tai jeigu pasižiūrėtume, ten nežinau, gal atsimenu, Varšuvos ten universitetas, ten špyliai, aukštis didžiausias ten. Maskvos užsienio reikalų ministerijos ir panašus ten didžiuliai statiniai, grandioziniai su savo visokiais ten rūmų statybą, kuri parodo tam paprastam žmogeliui, čia kaip sakant, kaip tais viduramžiais į bažnyčią atėjusiam, jis ten turėjo būti, reiškia, pakerėtas su grožio, mirgėjimo, vitražų ir kažkokių didžiulių erdvių, pajausti, reiškia, dievo buvimą šalia, tai čia šiuo atveju matyti kūnyje. Dieviškai prada tie diktatoriai, tiek Hitleris, tiek Stalinas, kurie, reiškia, bando perteikti valstybės galybę per architektūrą. Tai žodžiu, ta architektūra tiesiog jinai buvo. Jinai buvo, aišku, labai tiesiogiai susieta su ideologija, tai tas pat būtent 33-ieji labai panašiai ir Tarybų Sąjungoje tai buvusiai, Sovietų Sąjungoje ta architektūra įsigalė, nes vėlgi ten po. Jeigu tai pasižiūrėt po tos didžiosios spalio revoliucijos, tai Rusija taip pat buvo pasukusi labai progresyvaus meno kryptim, kokia architektūra, konstruktyvistinė architektūra, kuri ėjo koja kojant su to pačiu Bauhauso
rusų konstruktyvistai. Visi, reiškia, tapyba, netgi tie patys abstrakcionizmas, Malevičiaus tas juodasis kvadratas, jeigu žinot, toks garsus nieko paveikslas, kur ten nieko juodas kvadratas, antimeno deklaracija, pavadinkim taip. Tai visa eilė garsių dailininkų iš Rusijos kyla tuo metu. Bet kaip ir Vokietijoje, taip ir Tarybų Sąjungoje, to tiesiog užgožiamas modernizmas, jis yra neliaudžiai, netinkamas liaudžiai, yra per dekadentiškas, per išskirtinis, reiškia, jis reikalauja kažkokio tai žmogaus intelekto, o intelektas tokiose valstybėse nepageidaujamas, reikia bandos. Tai žodžiu, visais laikais, mato, tas intelektas, jis toksai buvo mažumos. Mažuma, jinai negalėjo dalyvauti valstybės gyvenime. Tai toks tas ideologinis pagrindas. Aišku, tuo metu reikia paminėti, kad Vokietija, kadangi eina industrijos kryptim, tai labai išvystomas garsus Vokietijos autostradų tinklas, kuris iki šiol, aišku, mes lekiam Vokietiją, galim 200 km per valandą lėkti, dėl to, kad Hitleris kažkada padėjo pagrindus šitam judėjimui. Kada Vokietija tiesiami asfaltuotas autostrados, tai mes, aišku, Lietuvai irgi bandom kelią Žemaičių plentą tiesti savo. Tu rankytėm neša skaldą, darbininkai pila, plaka su moliu ir bando daryti kažkokius tai kelius. Aišku, viskas judėjo, Lietuvai irgi judėjo modernumo kryptimą. Atsiranda automobilizmas, pokarį atsiranda aviacija, ta pati atsiranda motociklizmas. Aišku, šalis moderni tampa ir ta pati architektūra irgi parodo, kad Lietuva taip visgi žengia koja kojom su Europa, truputį atsilikdama, šiek tiek šlumodama. O dabar grįžtam į dar vieną kryptį, Art Deco kryptį. Art Deco kryptis kilmė yra europietiška, nors suklestėjimas galėčiau pasakyti, kad visgi persikėlė už Atlantą. Tiesiog tas metas maždaug po pirmo pasaulinio karo labai stipriai šalna į priekį Jungtinės Amerikos valstijos kaip po valstybė, kaip po didžiulė galybė ekonominė. Tai kaip žinote, ta Amerikos istorija nėra ilga, nuo Kolumbo atsiradimo praeina vos ten keli šimtai metų ir po ilgų nepriklausomybės, po nepriklausomybės karų, po pilietinio karo savo, kur reiškia dar Amerikų gyvergovė buvo iki 19 amžiaus vidurio su savo neefektyvia ekonomika. Tai ten, kaip žinia, apie 60-osius metus, tiksliai, nežinau, kada ten vyksta Amerikos, tas pilietinis karas šiaurėje, demokratiška šiaurėje, kovoja su vergoviška apie pietinių valstybių, reiškiasi, sąjungą. Ir išdavoje vėlgi pasikeičia kažkokia socialinė padėtis ir Amerika, aišku, įgauna didžiulį pagreitį. Ir kadangi karų nepaliesta, iki šiol, esminių, tai po pirmo pasaulinio karo Amerikos labai sustiprėjo ekonomika ir labai stipriai šalna. Ir tas, tikriausiai, tas metas, prohibicijos laikai čia filmus, kuriuos didysis šitas, kaip jisai, Krozinis, kaip jis ten, tas filmas, ne, kurodo. Žodžiu, 20-tai, 30-tai yra Amerikos tikrai stipraus augimo metas. Ir Art Deco, aišku, jisai nors ir susiformuoja Europoje, kaip minėjau, Paryžiuje, didžiąją dalim išsivysto Ameriką, nes ten didėjai pinigai sukasi. Kas yra Art Deco stilius? Tie žodžiai Art Deco yra tiesiog iliustruoja šitą stiliaus, kas tai yra. Dekoratyvaus meno, Art Deco. Dekoratyvusis meno, žodžiu, architektūrai, interjerai paremti didžiąją dalim dekoratyvaus ornamento. Pošyba. Pagrindiniai dalykai, būtent trikampiai, ar tai kažkokie apskritimai, žvaigždės. Kitaip sakant, yra vienas kitas galbūt augalinis motyvas prasimušę šiek tiek prisiminus secesinio stiliaus. Jis vėlgi nėra visiškai iš secesijos išsivadavęs stilius. Bet kokiu atveju tai yra visgi labai aiškiai dominuoja kažkoks tai dekoratyvumas. Dekoratyvūs ornamentai kūrė visą grožį. Apskritimas, trikampis ir tiesios linijos. Labai aiškios yra vertikalios tendencijos. Tokios kaip buvo savo metu gotika, turėjo labai aiškias vertikalės.
Čia netgi mes irgi labai aiškiai galime matyti, šiuo tokiu žuominu linkotikos yra tam tikrom prasmė. Nu, tos vertikalės, aišku, jeigu mes savo metu, gotikos periodo metu, tai buvo bažnyčios, kurios siekė dangų pasiekti, ryšį su Dievu galbūt įkūnyti, tai čia jau atsiranda kitas ryšys, dangoraižiai. Amerikoje pradedami statyti 20 amžiuje, pirmieji pradedami dangoraižiai, jie ten kaip anėlių pradeda dykti New York'e, Čikagoje, taip pačioje. Ir tai natūraliai iš karto yra vertikalės atsiranda. Ir tik tuo metu, vat, būtent, kad tas pats Empire State Building, ko čia matome, ne, čia ne Empire State Building, čia yra Christ, nesuklydu, gal geriau nesakysiu, kad nesuklyščiu, ar Chryslerio pastatas, ar šitas. Gerai, čia pasitiksinti reikėtų. Kokia čia matote, ne, motyvas yra pusapvalės linijos ir dantytas motyvas. Interjeruose pradeda pasirodo galbūt naujos medžiagos, kaip kad metalas, chromuotas arba varis poliruotas ir panašus dalykai. Žodžiu, šiaip interjerai bet kokiu atveju tai yra prabangos stilius. Jie brangus, prabangus. Koks nors poliruotas akmuo derinamas su blizgiais metalais. Sieninė tapyba taip pat galima. Tai, žodžiu, visi kaip ir minėjau, jau tai nėra 20 amžiaus pradžia, kada užuomazgos kažkokio laisvalaikio, tai jau čia viskas jau įsivažiuoja per 20 metų, ten važia Amerika, taigi prasideda tie prohibicijos laikai, žino, toks dalykas, alkoholio draudimas legalus, iš viso negalima alkoholio nei gauti, nu, ne va, tai ir vartoti, bet aišku, Amerikos tada suklesti visą mafiją, nes tuo metu jie, kaip žinia, kūrė nelegalius pasilinksminimo nelegales vietas, kur alkoholis parduodamas nelegaliai. Ir aišku, ten be abejo didžiuliai pinigai daro iš to. Taip kad tas vat, periodas, vat, Art Deco periodas, jisai pakankamai svarbus, pasižymė tikrai tokių uraganiškų savo judėjimų į priekį. Šiaip reiktų pažymėti, kad šalia modernios architektūros smetoniška Lietuva, tarpukario Lietuva taip pat perima didžiąją dalim Art Deco interjero kūrimo tradicijas. Žodžiu, Kaunas, tuo metu Kauno diduomenė, aukštuomenė, ten reiškėsi visa šita publika, garsesnė, jų interjerai didžiąją dalim yra Art Deco stiliuje daryti. Tai čia vat vėlgi galite pasižiūrėti, ką aš minėjau, visuoja labai aiškios vertikalės Art Deco pastatas. Netgi ant durų įvairūs vertikalūs dalykai. Taip pat ir šiek tiek mes netgi galime žiūrėti to egiptietiškų motyvų, kurie atsiranda kartu su tais Egipto mados, reiškia, Egipto figūrų vaizdavimas ir panašus. Tai be abejo, Art Deco persikelio ir pramoninį dizainą, pavyzdžiui, automobilis Art Deco stiliuje. Art Deco stiliuje ir atsiranda ir tapybos. Šiek tiek jinai tokia, kaip mato, turi tos pačios dinamikos, panašiai su futuristinė tapyba. Ir aišku, tai galbūt šiek tiek ta Art Deco tapyba, jinai tokia labiau link populiarės, link pop meno, pavadinkim taip tuo metu. Jeigu mes taip pažiūrėtumėm, tas jau labai sofistikuotas meno rušys, kaip koks nors kubizmas, ar kaip minėjau, ir panašus koks nors surrealizmas, kuris Europai tuo metu irgi atsiranda ir išplinta po pasaulį, tai jis, aišku, vėlgi reikalauja tam tikro irgi intelektualaus prieimo ir supratimo. Bet tai, aišku, galbūt tas Art Deco menas, jis yra iš visų toks labiau suvokiamas, labiau suprantamas ir priartinamas prie galbūt žmonių, turtingų žmonių ypatingų. Taigi, Art Deco, kaip ir minėjau, iš tiesų yra, vėlgi, mes turim sostinės, keletą sostinių tam tikrų to modernizmo, tai aš sakyčiau, kad tiesiog pat savo patirtim teko būti Gavanoje, Kuba, tai ten yra išskirtinio Art Deco meno šventovė. Ten tiek nerealių, fantastiškų statinių, aišku, dėja apleisti visi, bet ir jeigu neklysiu, man atrodo, Gavanos ten tas senamiesis ir saugomas UNESCO pagalba. Tai po Art Deco būtent stiliaus ypatingo įsivystymo vieta. Aišku, tuo metu ten ir buvo, reiškia, tie patys amerikiečiai,
didžiąją dalimį investavo į tą pramogų verslą, kuris ten buvo, bet ten iš tiesų reikia pamatyti kokias nors šaligatvio plytelės, vos ne rankų darbo inkrustuotas akmuo, išpjaustytas ornamentai, eini ir iškisi per, nu, ten kaip namuose, tikriausiai čia niekas pas mus taip nesugeba. Aišku, viskas apgriuvę, tai jie neprižiūrima, bet kad savo metu matyti ten viskas labai irgi atims. Galbūt. Taigi, kas toliau? Toliau Bauhausas, jisai pradeda padėjęs tos pagrindus modernizmo, padeda tos stiprius pagrindus ir toliau jisai nuvažiuoja minimalizmo link visas judėjimas. Taip sakant, susikūrė vadinamasis internacionalinis stilius. Pagrindiniai kūrėjai, tai Mis van der Rohe, vienas iš jų, Le Corbusier, tas pats Gropiusas, jie iš tiesų tai yra tie pirmieji ideologai, kurie sukuria architektūros sampratą internacionalinio stiliaus. Iš esmės, mes tai galima būtų pavadinti vieną reikšmę irgi žodis minimalistinė architektūra. Tai minimalizmas, tai, kaip sakant, būtent formų ir erdvės sampratos minimalizmas. Jeigu pasižiūrėt, dar kažkoks dekoras galėjo būti, galbūt ant to art deco stiliaus pastatuose, tai čia pagal postulatus tam tikrus internacionalinio stiliaus architektūroje dekoras tai kaip nusikaltimas traktuojamas, tiesiog jo negali būti jokio dekoro. Vienas iš postulatų. Kitas postulatas turi būti labai aiški erdvė, labai aiškiai suvokiamas tūris ir tas tūris turi labai aiškiai atspindėti vidinę erdvę. Reiškia, jeigu mes įeinam, patenkam į patalpą, kaip taisyklė yra labai aiškaus suvokimo, mes patenkam, tų patalpų nėra daug, jos nėra įskaidytos, labai aiškiai išdėliotos. O tokios pagrindinės idėjos, turinio sprendimų. Kitas labai svarbus momentas dėl pačių medžiagų panaudojimo. Reiškia, medžiagos turi būti taip pat labai aiškiai suvokiamos, iš ko tas pastatas pastatytas ir jos aiškiai parodytos. Taip sakant, vėlgi, jeigu statinys yra statomas iš betono, tai nieks nesigėdėjo parodyti betono, kad tai yra betonas. Jeigu jis yra metalas, jis yra neslėpamas po kažkokiais tai tinkais, o tai yra parodomas kaip metalas, kaip stiklas, tos būtent naujos, būtent medžiagos tikrumas, tai yra medžiagiškumas ir aišku, to medžiagų įvairoviniai suminimalizuoja. Taigi ir iš to, aišku, gaunasi, kas tas internacionalinis stilius, jis be abejo yra padiktuotas iš kitos pusės, taip pat ir industrijos, kuriais įveržia statybų sektorių. Pirma, atsiranda naujos statybos būdai, kaip metalas ir stiklas. Jeigu mes iki 20 amžiaus pastatus statėme iš mūro, pagrinde medis, mūras, buvo statybinės medžiagos. Tai aišku, su būtent dangoraižių statyba Amerikoje atsiranda naujas statybos būdas. Statybose pradeda dominuoti metalas, atsiranda lengvos sienos, o lengvos sienos yra su stiklu kažkur dengiamos kaip taisyklė. Mūras kažkoks tai sunkios sienos pradeda nunykti architektūroje. Ypač statant, aišku, aukštuminius pastatus, nes nekaip negalėtum dangoraižio pastatyti iš mūro, jisai tiesiog turėtų būti apačioje piramidė, paprastai išneka. Taigi, tai žodžiu, plius tai, kad atsiranda statybų industrializavimas, jų moduliavimas, atsiranda, reiškia, tipinė statyba kažkokiu tai tipiniu elementu, kad tas pastatas, tas dangoraižis greit statytųsi, natūraliai jis yra su kažkokiais tai tipiniai mazgai, tipiniai sprendimai. Ir aišku, tai diktuoja labai racionalią architektūrą. Tai turi būti labai racionali, be abejo, turi būti labai ekonomiškai ir nebrangi. Ir tai aišku, vat būtent šitos visos išeitinės sąlygos ir sukuria prielaidas atsirasti būtent internacionaliniam stiliui. Dėl ko jis ir net internacionalinis, dėl to, kad jis iš tiesų praranda bet kokias šaknis, jisai neturi nei kažkokių sąsajų su kažkokia praeitim, neturi jisai sąsajų tiesioginių, nei su kažkokia šalim, tiesiog jisai galioja visam pasaulyje. Ar tai būtų Europa, ar tai būtų Amerika, ar tai būtų Australija, ar ten kokia nors Pietų Amerika, iš esmės, tai tiesiog jisai visiškai nebeprisiriša prie jokios šalies priklausomybės.
Ir dėl to tas internacionalinis stilius jisai įsigalėjo maždaug tais pačiais ar panašiai apie 20 metais, kada ir Bauhausas šalia yra. Jeigu Bauhausas, jis man būtent yra dar toks pereinamasis, o jau internacionalinis stilius jisai visiškai išgrynino tą tikrąjį minimalizmą ir tikrąjį modernizmą. Tas, kaip matot, pakankam ilgai, beveik visas 20 amžius jisai susijęjama su internacionaliniu stiliaus architektūra ir taip pačiais interjerais. Taip, taip sakant, galim tikrai dar sakyti, kad taip pat tai yra minimalistinis architektūra, minimalistinė interjera. Nu, 70-ieji metai, tai čia toks vėlgi sąlyginis, galima būtų pasakyti, tas skaičius, nes iš tiesų tai net ir dabar dar, manau, kas nors tapo šitų stilių, manau, kad kažkur mes galime rasti visiškai naujai pastatytų statinių. Taigi, tai kaip matom, statiniai statyti iki antro pasaulinio karo, štai, aišku, čia po, man atrodo, visą vyroja Berlyne pastatą, žodžiu, kaip matot, architektūra, interjerai pasidaro visiškai minimalistiniai, su didelėms stiklinėms sienom, su kažkokiam didžiulėm erdvėm. Viena iš tokių krypčių atsiranda tam internacionalinis brutalizmas vadinamasis. Betono panaudojimas, masyvus betonas naudojamas statiniuose. Tai toks vienas galbūt senieji Vilniaus sporto rūmai galėtų būti vienas iš tokių brutalizmo, brutaliosios architektūros pavyzdžių. Nu, toks, bet tiesiog buvo toks. Tokia kryptis masyvų, reiškia, tokia šiek tiek nevoka, bet dvivokis statiniai. Taigi, čia tolėliau. Tai kas tie 70-ieji kažkoks toks įmatas, yra vėl kitas lūžis, tai nu ir vėl ta spiralė pradeda suktis, reiškia, jis sukasi po tos labai minimalistinės architektūros, kuri buvo įsigalėjusi ten nuo tų 20-ųjų metų iki pokario, be abejo, iš tiesų modernita, reiškia, minimalistinė architektūra arba internacionalinis stilius jis tikrai klestėjo kokiais ten 60-aisiais metais, pokario metais. Ir staiga vis tiek pradedamės, nu, mes, žmonės, reiškia, suvokia, kad, nu, kažkaip čia taip labai šalta, labai jis tokiam kubai, dėžės, nejauku. Atsiranda ir žlunga visai įvairiausių socialinių eksperimentų susijęsų su architektūra. Kad ir toksai Le Corbusier, tokio garsaus architekto idėjos, kad mes galėsim gyventi kažkokiuose didžiuliuose namuose, jisai masto, kad, pavyzdžiui, galima sukurti tokį, nu, kaip gyvenimo mašiną, pastatas kaip gyvenimo mašina, kur daugiabučiam name mes galim komfortiškai gyventi, ten pilnai patenkinti savo poreikius. Bet didžiaja dalim vis tiek visam pasaulyje šiek tiek tos iliuzijos, jos eksperimentai socialiniai, jie nepasiteisina. Ir žiūrėkit vis tiek, kad ir šiais laikais tas daugiabučių rajonai, jie kaip visada turi tokį nelabai patį gerą aura, švelniai pasakius, kaip kurie iš viso, čia dar pas mus dar, nes aišku, dar tikriausiai neatsikandė taip iki galo, gal ir finansiškai nelabai turim galimybių, bet daugelio pasaulio šalių jie iš esmės ir greunami, sprogdinami ir visiškai kuriama nauja erdvė, nes ten tiesiog finale pavirsta tai, nu, kažkokio tai socialiniam landynėm tikrai to žodžio prasme, kur susiformuoja nusikalstamumo grupės ir tiesiog tai yra tos vietos, kur nieks nebenori eiti, nieks nebenori būti. Ir aišku, nepakeitus pasirodo, kad ta pati aplinka, architektūrinė aplinka, urbanistinė aplinka, jinai gali formuoti vienokį arba kitokį žmogų. Tai čia, žodžiu, tam tikros utopistinės idėjos, kurios buvo atėjusios su tam internacionalinė architektūra, kuri palietė ne tik patys pastatą, bet jinai palietė ir urbanistinius įvairius sprendimus. Tiesiog daug kas užlunga. 70 metai vėlgi yra tam tikro permąstymo ir ką čia daryti, kad čia kažkaip tai nelabai viskas taip jau 100% pasiteisino šitoje kryptyje. Nu ir vėl mes tas pamenu, tas spiralės principas, sukamės ir turėjom labai tiesias linijas, ar ne tas, vat pamenat, kaip sakiau, po tiesios linijos kaip teisiklė ateina lenkta, po lenktos tiesi, po tiesios vėl lenkta, nes tos įvairovės kažkaip tai mūsų pasaulyje nėra, yra lenkta, yra lenkta, yra tiesi linija, yra kairė, yra dešinė, nu vat tas dualistinis pasaulis, jisai nepalieka labai daug pasirinkimų. Taigi, apsisukam,
ir įeinam į postmodernizmą. Tai va, jeigu mes turėjom modernizmo epochą, kuri prasidėjo, ne, va, kaip sakiau, tai 19 amžiaus pabaiga, 20 pradžia, tai tas postmodernizmas, jisai kaip ir prasidėjo, taip ir baigėsi. Ir dabar daugelį atvejų vėlgi įvairių sociologai netgi yra tokia saugos postmodernistinė visuomenė. Nu, čia kaip pažiūrėti, kai apsirakčiai žiūrim, mes lyg tai dabar šiuo metu gyvename postmodernistinė visuomenė, kuri dar galbūt keičia ir gauna dar kažkokias naujas, vėlgi tas technologijos amžius, kompiuteriai, internetas, Facebook'ai ir panašus dalykai gimdo matyti kažką tai naujo. Dar jisai nėra užgimęs, kažkas verda dar čia mumyse, bet greičiausiai tai išauks visiškai kažkokią po vienos ar kitos kartos, išauks galbūt dar naują kokią nors visuomenę, kuri kažkaip kitaip vadinsis. Bet šiuo metu mes galime dar tikrai įvairiai sociologijai žiūri, kad mes galbūt postmodernistiniai epochoje esame. Kas tai yra, tai ten jau gerai palikim filosofiniam pamąstymam apie visuomenę, bet postmodernizmas architektūroje ir mene įsireiškia būtent tų kanonų vėlgi griovimų, kurie buvo išryškinti to internacionalinio stilio. To labai, reiškia, minimalizmo, labai tiesių linijų, labai racionalaus, aišku, racionalių sprendimų, labai iškių erdvių, kurios finale, nu, jos savo metu imponuoja, aišku, savo metu, savo naujumu imponavo, bet finale kaip ir viskas mums nusibosta gyvenime. Tai tiesiog vėlgi reikia galvojama, ką prie ko grįžti, nu, vėlgi randamas tas pats, kas? Bet pati antika. Vėlgi mūsų išeitiniai, vėlgi antikiniai kanonai, kurie pasirodo per tos tūkstančius metų, jie mums truputėlį nutolsta, vėl priartėja, vėl jie nutolsta ir mes kažkaip tai visgi tą, ką graikai visgi sukūrė, tuos kanonus architektūrinius, archetipus, visus ženklus architektūrinius, tai jie labai aiškiai vėlgi įsikūnė postmodernistinį architektūrą ir interjerus. Kas tai yra? Tai pažiūrėkite čia, kas tai yra? Tai yra tas pats portikas, tas pats stogelis, kuris yra klasikinėse tose šventyklose. Ir čia mes netgi turim tos pačius stogelius, mes jau suprantam, kad netgi pas žmogų yra užkoduota, kad jeigu yra stogelis, reiškia, ten yra įėjimas. Gerai čia padaryti trys stogeliai, bet jie vis tik žymiai, tai yra ženklas tam tikras, kuris pasako, štai čia yra įėjimas. Ir mes pasąmoningai jau žinom. Nu, mes matėm daug, mes matėm įėjimą į bažnyčias, ten tą patį Vilniaus katedrą su savo labai aiškiu portiku įėjimu, su kolonom, jau žymi mūsų įėjimus. Ir mes pasąmoningai jau žinom, kad mums nereikia ten kažkur ieškoti, o čia yra įėjimas. Nors postmodernistai šiek tiek labai, nu, šiek tiek pradeda ne visai tiesmukai perimti tą, reiškia, antikinį meną ir antikinius kanonus. Jie šiek tiek su šiokiu tokiu jumoru bando visą tą dalyką ir su kažkokiu pažaidimu priimti va, tą architektūrą. Ir jeigu jūs čia pažiūrėtumėt, lygiai teoretiškai, kadangi tai yra stogelis, mes čia turėtumėm įeiti šitos sienos. Bet įmas yra iš esmės pasukęs visai šalia. Jis yra va, ne visiškai taip tiesiogiai. Bet čia yra vienas iš tokių, ką irgi greuna tą pagrindinį erdvės postulatą. Postmodernistiniuose interjeruose postmodernistinė architektūra, interjerai ir vidinės erdvės jos pasidaro labai painios. Ten netgi dirbtinai užpainiojama ir padaroma jas mažesnės kažkokias, tai šiek tiek tokias nelabai didelės ir neiškės. Ir tai žiūrėkit, alegorijai mūsų netgi tą patį urbanistinį supratimą, kur mes jaukiausiai jaučiamės miestą, kokiam rajone. Nu, manau, kad taip. Senamiestis savo tuo masteliu namų dydžiu, tai siaurom gatvelėm, kažkokiam lenktom erdvėm, nedidelėm aikštėm atsirandančiom kažkokiose netikėtose galbūt vietose. Galbūt kiemais, kuriais ten praeini ir atrandi kažkokius tai netikėtus vaizdus ar netikėtus pastatus ir aprausus. Visa tai mes vis tik taip kažkaip priemam, kad tai mums yra visgi jaukiausia ir maloniausia būti, ne ten kokiuose plačiuose prospektuose, ten tarp didžiulių pastatų dangoraižių, kokiam tai ten galbūt New York'e ar kažkur, tai ten esi jautiesi mažičiukas, žmogeliukas visai kažkoks iškrytęs iš bendro konteksto. Tai tas vėlgi sugrįžimas atgal prie tų žmogiškųjų ištakų, prie tai, kas mums yra malonu ir tinkama, tai tiesi vadu ten postmodernistinės erdvės patraktavimą. Tai, o čia mes, pavyzdžiui, matome, ne, va, tai esu pažintumėt čia netgi kažkokį orderį, žiūrėt galima būtų. Nu, gal,
pasiginčykim, bet kadangi nėra ryškus, nes tai tabūnė, bet iš esmės galbūt tai korintinis labiau būtų tas augalinis orderis, bet augalinis orderis, o pastato paskirtis tai yra prekybos centras. Tiesiog pašyba, čia žinot, tik tais laikais buvo šventyklos, ten vėlgi, jeigu mes paimsime renesansą, tai buvo kažkokie tai rūmai, bažnyčios naujos ar panašus dalykai, tai vat jau 20-as amžius, 21-as amžius, kad atsiranda naujos paskirties patalpos ir tas pats, reiškia, universalios tiesos, tos pačios graikiškos arba antikinės tiesos, jos pritaikomos bet kokios paskirties pastatam. Tai būtent aš tai ir norėjau pasakyti, kad yra tam tikra sistema, universali, estetinė sistema pritaikoma visai bet kam, bet kokiam statiniam, ar interjeram tuo pačiu. Taigi, tai tas va, toks tas postmodernizmas, jis aišku, jis atkartoja, bet tai nėra toks tiesioginis, bet net ir, kad ir tas pats renesansas, jis irgi nebuvo visiškai tiesioginis atkartojimas, jis irgi turėjo, buvo įgavęs jau naujas formas ir gal tai buvo, aišku, labiau tiesmukai padaryta, tas 20 amžiaus postmodernizmas ir antikos pavartojimas, jis aišku, be abejo, jau praėjęs visą tą modernizmo periodą, kuris ten išauklėja naujo požiūrio žmonės, kurie ten atviri kur kas didesniam eksperimentavimui ir visuomenė priema žymiai radikalesnius pokyčius suvokimo. Taip kad tas, aišku, tas dekoras, va čia irgi postmodernizmas. Ir tas, tie, tarkim, va šiuo atveju tas pats jonieninis ar dorieninis orderis, jisai įsirutuliuoja vat, visiškai stilizuotą kažkokį kapitelį, bet tai yra visai užuomina į tą graikiškąją koloną. Visiškai netiesioginiai jau, bet per aplinkų eina. Čia mes turim, pavyzdžiui, Piazza Italia Amerikoje sukurtą vat, būtent postmodernistinė aikštė. Tiesiog tai yra rinkinys tų pačių orderių. Galim ir korintinį pamatyti, grynai po kažkokią tai koloną, čia pat ne kažkokią tai pastilizuotą, čia kažkokią dorėdinį koloną, reiškia, tai yra tam tikras rinkinys įvairiausių tų orderių ir padaryta štai tokia išskirtinė aikštė. Ir vėlgi, šičia va, tas pats, ne, matot, portikas, kuris visiškai architektūrai gauna, kažkokia paskirtis visai kitokia, nors forma vis tiek išlieka. Tai čia va, ta, tokias, kaip minėjau, visiškai šmaištus patraktavimas postmodernizmo. Tokios laiptuotos formos visokios atsiranda architektūroje madingos. Aišku, mes turime ir Lietuvoje postmodernizmą. Maždaug 90-ieji metai, jeigu taip žiūrėtų, aišku, tuo metu kad toks garsiausias architektas ir šiandienai dar garsus Miliūnas, kad teko girdėtas. Projektavo Žalgirio areną, tai jo yra keletas postmodernistinių pastatų Kaune. Gal ką nors primestumėt ir suprastumėt ir galvotumėt, kas yra postmodernistinis pastatas Kaune? Na būtent. So prie soboro reiškia, yra postmodernistinis statinys, visiškas postmodernistinis. Tai jeigu jūs pažiūrėtumėt, panalizuotumėt, labai panašu gyvenam. Stovi šitas žmogus, kuris kviečia, prašom užeikite, už jo nugaros yra siena. Tik turėtų būti įėjimas. Bet mes palipam laiptais, viskas pasisuka į šoną. O to yra paslėptas, jau reiškia, paslėptas portikas, didelis, su kažkokiais laiptukais šoną. Tada mes vat atrandam, palipėjai viršų atrandam tik tai įėjimą, nėra tiesmukai. Tai vat atspindi būtent tam tikrą tos erdvės, įdomios erdvės kūrimo. Ir netgi įėjus viduje, Žilinsko ten irgi įdomi erdvės, čia viena salė, ten palipi kita, ten dar trečia, reiškia, jų pačių salių išdėstymas erdvės patraktavimas. Bet atsiranda tie patys elementai, kaip matote, ne, portikas vienas iš svarbesnių, būtent tas pats erdvės suformavimas. Kitas Miliūno dar galbūt ir dabar šiek tiek apdarkytas, bet postmodernistis taip pat kalėčių prekybos centras. Irgi labai toks postmodernistis savo dar. Ten taip pat toks tas pats jokingas toksai, pagrindiniai laiptai buvo iš šone, ten vienas įėjimas, tai buvo toks labai užslėptas įėjimas pagrindinis, ten ta pagrindinė salės pirmam aukšte, o buvo platus laiptai iš šoną ledė ir mažas britas. Nu tokia buvo, sakau, ten šiek tiek humoro, kurį ne visi suprato. Kaip kurie užlypė tais plačiais laiptais, patekdavo į kažkokią tai keistą patalpėlį ir sakydavo, ko aš čia dabar lipau tais laiptais.
Nu, tai čia žinot, architektūra tai toks dalykas, paeksperimentuojam, pabandom, visuomenė nepriima ir tada tenka atsisakyti. Bet nu, iš tiesų tai visuomenė kaip ir priėmė, daug tos puošybos buvo, individualių namų begalės buvo pastatomas su visokiais tais postmodernistiniais laiptukus, palaiptavimais, ten šiek tiek dekoravimų, kažkokių elementų, bokštelių visokių, reiškiasi. Tai buvo ta kičinė architektūra 90-tų metų, tai vaisnamiai, kaip sakau, ten, kur pristatyta buvo po 500 kvadratinių metrų, ten baisuokliai, bet buvo ir tokių bandymų tos postmodernistinės architektūros padaryti. Tai net ir aš pats šią vieną pastatą postmodernistinį, mano suprojektuotas yra ta dvasia, toks rekonstruotas galbūt priešais Daukanto gatvėje priešais pizzerijas tam, kur yra toks. Nu, gal pasižiūrėsit, antro aukšto rekonstrukcija yra tokia padaryta. Prieš Bandžiorno, kitoj gatvės pusė. Toks namukas, balkonėlis, tam ir kolonos tokios, alė, imitacijos. Nu, tai vat kažkaip taip, čia mano toks vienas pirmų dar statinių, tai aš tai pamenu, man tada savo metu tas postmodernizmas, jisai kažkaip irgi žavėjo, kaip buvo nauja tendencija tokia, tai aš kažkaip tai, man tai buvo primtina, nu, madingai iš kitos pusės, tai kažkokie buvo bandymai dirbti postmodernistinė kryptim. Na gerai, važiuojame toliau. Taigi, postmodernizmas. Lygiagrečiai su postmodernizmu vyrauja vėlgi keletą kitų krypčių. Iš esmės, postmodernizmas jisai tikrai labai greit kažkaip nusibodo. Jūs pabuvo ten galbūt nuo ideologijos sukūrimo iki išplitimo, tai ten tas pats statybos periodas, tai galbūt koks 10-15 metų. Nu, kol žinot, pastatai, kol pasidaro, ten prisistatė ten vienas kitas pastatas ir jie po to kažkaip su to savo dekoratyvumu pradėjo erzinti galbūt vėlgi. Ir, žodžiu, jie apie 90-osius metus postmodernizmas kažkaip nunyko ir vėlgi grįžo labiau prie racionalesnės architektūros. Ir aišku, lygiagrečiai pasaulyje iki šių dienų taip pat yra tokia vadinama high-tech architektūra. Tai yra aukštųjų technologijų architektūra, kur tai nėra tas pats, reiškia, visiškas minimalizmas, tas internacionalinis stilius, kuris va, būtent buvo suvęs, tai minimaliausias formas, kubus kažkokius, tai gal apvalias formas. Šiuo atveju yra labai aiškiai rodomas būtent tas sudėtinga pastato konstrukcija, kuo esi, reiškia, įdomesnis ta konstrukcija. Žodžiu, ir leidžiama labai aiškiai parodyti, tas pats dekoras, tai tik tai ir būtent konstruktyvusis tas dekoras, tai kas parodo pačio pastato konstrukcijas išskirtinę. Be abejo, atsiranda ir statybinės medžiagos, tas naujos įvairius aliuminis, tas pats stiklo konstrukcijos sudėtingėja, metalas be abejo, betonas, nerudijantis plienas ir taip toliau, reiškia, iš tokios medžiagos naudojamas architektūrai. Aš ką ir turiu vienį, reiškia, iš tos pačios konstrukcijos, pastato konstrukcijos daromas tas tam tikra estetika ir grožis, bandoma suestetinti pačią konstrukciją, kad ir sudėtingai jinai bebūtų. Tai parodomas labai aiškiai komunikacijos, kas tai yra, kad pastatas gyvas dėl vamzdžių, dėl laidų ir panašių dalykų. Tai Paryžiui tikriausiai daug kas buvo ir galbūt buvo prie Pompidu centro. Nu, tai irgi tai yra high-tech architektūros vienas tokių nu, ideologinių pastatų, kur buvo labai specialiai iškeltos komunikacijos išeidant tie eskalatoriai, vamžiai ventiliacijos parodyti, kaip kad pastatas va veikia, kad tai yra technologinis statinys. Tai žodžiu, tokia ta tendencija buvo. Sekantis, peršokam iš high-techo dekonstruktivizmą. Čia labai šiuolaikiškos tendencijos. Nelabai mes daug turim, pavyzdžiui, nei high-techinių statinių, nu galbūt, aišku, dangoraižiai galima būtų pritempinėti Vilniaus dangoraižius prie high-techo statinių. Šiek tiek jau jie turi galbūt tą prieskonį. Bet su dekonstruktivizmu dar kol kas pas mus sunku. Kas tas dekonstruktivizmas? Tokia jau čia išskirtinė, sakykim, nu, kaip įskirtinė, pakankamai įdomi tendencija statybose, kada mes nebekonstruojam pastatą, o iškonstruojam. Paprastai šnekant, nežinau, čia kaip visada pademonstruot, kas tai yra tas kad ir turim kokį nors va, paprastai lapą, iš kurio ten galbūt gali ką nors ten padaryti,
ar ne, va, kokį tai ten kokią nors formą. Labai paprasta, ar ne, kažkokia konstruktyvė, nu, kad jie tai būtų kokia nors dėžė iš to pačio lapo, jeigu mes padarome. Aš konstruoju dabar. Pas mane vagavosi kažkoks tabunė, nu, pavadinkim, statinys. Šitą dabar labai greitai galiu iškonstruoti, pavyzdžiui, aš tai kokį iškonstruoju. Nu, tarkim, idėja tokia ir po to galbūt vėl šiek tiek bandau jam sulesti ir priartėti prie kažkokios tai formos. O va štai turime jo konstruktyvistinį pastatą. Buvo labai konstruktyvistis ir dabar pasidarė dekonstruktyvistis. Kitaip sakant, tai yra iš sprogdinimo, iš išardimo, iš konstravimo idėja. Čia yra idėjos. Iš tiesų, menas jis toksai yra. Nesvarbu, kaip tą meną kursi, kokiu metodu kursi. Nu, bet kad tai būtų tiesiog nauja mintis, nauja idėja. Ir aišku, finalas yra toksai, kad be abejo, architektūra ir interjeras, tai yra funkciniai dar dalykai. Bet net neužtenka čia skulptūra, nes skulptoriai kada įdavo įvairias skulptūras. Taip, tai yra labai skulptūriška. Vienaip ar kitaip, ar čia gražu ar negražu, aš galiu patent pažiūrėti, kaip jis aišku, gauna labai įdomių formų iš įvairių pusių. Bet pastatas jis be abejo dar turi atitikti ir tam tikrą funkcinius dalykus. Tokiam pastate padaryti perdangas lygias, kad stalai stovėtų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai žodžiu, ta architektūra jinai pasidaro tikrai pakankamai sudėtingai ir išskirtinė. Kaip suvesti va šitus dalykus. Tai, jeigu matot, kiek sudėtingi pastatai, tai šitie pastatai be abejo tokią architektūrą sukurti, vėlgi atsirado prielaidos tik tada, kaip atsirado įvairios automatizuotos projektavimo sistemos, AutoCAD ir panašaus tipo projektavimo sistemos. Jos taip pat turėjo dabar didelį įtaką tos būtent architektūros atsiradimų, nes nu, tiesiog brėžiniais ranka išpiešti ir sugalvoti tokį pastatą, tai būtų buvę, nu, buvo pakankamai sudėtinga matyti visgi mūsų tai vaizduoti, žmogaus, jinai yra ribotai, nu, tai dar gal su vaizduot gali ten padaryti, išlipdyti, bet padaryti sudėtingus konstruktyvinius brėžinius, perteikti, kad statybininkai dar sugebėtų pastatyti tokį pastatą, tai buvo iš tiesų, nu, iki tam tikro metų, matyti, tai įmanoma. Kada pasidarė įmanoma, atsirado galimybės ir atsirado menininkai ir architektai, kurie sugebėjo tokius pastatus kurti. Tai va, tai žodžiu, dekonstruktyvizmas jis tikrai nepasibaigė. Jisai yra šiuo metu vyksta visas tas dalykas, galbūt tas pirmasis bumas jo gal šiek tiek yra apsiraminęs, atsiranda vėlgi kitos naujesnės tendencijos. Bet kadangi dekonstruktyvistai gyvi, jie dirba, Olandų mokykla labai garsi dekonstruktyvizmo, ten Rem Kuchas, toksai architektas, Frankas Gehry, va čia architektas šito pastato meno galerijos. Jisai daug, vat, vienas korifėjų pagrindinis konstruktyvizmo atstovas. Tai va, to kažkaip čia kitos lietuvėlės sunkiai daina tas. Finansiškai turbūt nelabai apsimoka. Nu, kas yra apsimoka? Apsimoka finansiškai pastatyti dėžę. O tai, kas savanorių prospektas stovi, dėžutės, finansiškai labiausiai apsimoka statyti inkilus. Kurie pilnas Kauno miestas, visas aplink Kauną yra dabar tendencija, kas labai finansiškai apsimoka. Dvi sienos ir pasviręs vienas stovas. Labai finansiškai apsimoka špokinyčias tas visiškai vieno aukšto statyti paisuoklius, kur dabar siaubas nuvažiuoja į tos naujus rajonus pasibaisėjęs, aš ten bet ką darys. Taip, kaip? Nu taip, sakau, bet taip ekonomiškai labai apsimoka, nes pigiausiai pasistato. Tai jeigu mes vien tik taip per šitą prizmę žiūrėtumėm, tai pasaulis taip ir būtų tikriausiai iš olų neišlindęs. Mes ir sėdėtumėm uloj, nes ten būtų pati pigiausia investicija. Pigiausia. Nereiktų nei dirbti, nei statyti, nereiktų nieko daryti. Žmonės kažkodėl statė rūmus, drožinėjo, skaldė akmenis ir taip toliau, taip toliau. Ir jie tą daro iki šiol, ne dėl to, kad apsimoka ar neapsimoka. Dėl to, kad ieško ir atsiranda žmonės, kurie supranta šitą, kurie nori investuoti, kurie nori turėti pridėtinę vertę, originalumą ir taip toliau, taip toliau. Tai yra visai yra dalykų, kurie padaro išskirtinį. Ir aišku, nebereikalo, ten aišku, Zuokas yra Zuokas, jo užmojai ten yra didžiuliai, bet į savo metų yra pakvietęs. Tokia irgi garsi dekonstruktyvistė, Zaha Hadid, anglų architektė, ne pakistaniečių kilmės pakistanė. Nežinau, gimusi
ar Anglijoje, man atrodo. Va, bet šiandien viena garsiausių moterų architekčių, gerai, nedaug, tiesą sakant. Tai, tai ją pakvietė, kad pastatytų tą meno, modernaus meno galeriją Vilniuje, ten turėjo būti. Bet matyt, jau jis pakankamai prasiskolinęs, kad, kad tas projektas būtų artimiausiu metu realizuotas, gal kada nors ir bus. Bet tokie statiniai pastatyti iš tiesų nu, miesto prasme, tai galbūt privačiam investuotojui kartais nu, irgi turi būti labai galbūt progresyvus. Nu, tiesiog pinigai yra dideli, kažkas valdo pinigus ir ne visada jūs nori tik tai racionaliai išleisti. Tiesiog jam kartais norisi išskirtinai išleisti. Sakant, su trenksmu išleisti pinigus. Vienas nusiperka galbūt vyno butelį kažkokį tai restoranį už šiandien brangiau kiti. Kiti kitaip parodo savo galimybės. Taigi, tai žodžiu, tas dekonstruktyvizmas tikrai toli gražu iki ekonomiško naudingumo, bet kad tai turi tikrai skirtinį įspūdį, kuriant architektūrą nerealų ir su netikėtais rakursais, netikėtom erdvėm. Iš esmės tai yra architektūra per brūkšnelį skulptūrą. Bet kokia, tai yra skulptūros, abstrakčios skulptūrų, kurias norint suprasti, reikia žiūrėti iš visų pusių įvairiais rakursais ir atrasti kiekvienu atveju kažkokį skirtingą. Čia nėra vieno fasado, žinot, kokie nors olandiški gyvenamieji namukai, tai kas yra olandiška architektūra? Nu, vienas fasadukas, va, kitas fasadukas, bet niekas nesirūpina iš nugaro. Tai yra vienas fasadas, kitas, nu ir ten pošyti, tai visai kitoks dalykas, visai kitokia architektūra, visai kitokia uždarinykė. Toliau, dar vienas dalykas, loftizmas, organinė architektūra, tokia yra vienas iš paskutinių tendencijų. Tai atspindi tam tikrus galbūt ekologinius judėjimus, tiesiog bandymą grįžti atgal į gamtą, reiškiasi gerbti aplinką, tą būtent gamtos aplinką. Ir kadangi visi, jeigu tai pasižiūrėt, ta gamta jinai labiau nei turi organiškų formų, plastiškų formų, nėra mūsų matomoj tokioj paprastai suvokiamoj erdvėje, nėra tų griežtų dėžių laužytų linijų, kad tai yra plastiška. Ir natūraliai išeinant iš tos gamtos sampratos, čia tikrai šalia yra ekologiniai klausimai, na, atsiranda tam tikra tendencija, būtent tas blobizmas, būstų kažkokiu tai organiškų formų architektūrų. Tai aišku, toli gražu nėra labai paprasta, tai irgi kažkas tai yra visai šalia ir netoli to pačio dekonstruktyvizmo, tik tai jeigu dekonstruktyvizmas gal labiau jis yra tokio aštrių ir išlaužytų, išsprogdintų formų, tai tas pats globizmas irgi yra praktiškai skulptūros, tik tai tos skulptūros daug labiau plastiškos negu laužytos. Tai žodžiu, tai va ta organinė architektūra, kuri įgūnė savyje taip pat ir tokius tam tikrus ekologinius pamąstymus, kaip sukurti aplinką vidui pastato pakankamai energetiškai naudinga, kad sveikas oras būtų, šviesos patektų. Tai vėlgi tos visos tendencijos apie ekologiją, jos labai stipriai išreiškiamos dabartinė architektūra. Ir kaip sakant, jeigu mes tik tai pakilom aukščiau tų inkilų lygio, tai mes galim tikrai atrasti tam tikrų įdomių sprendimų ir architektūrinių. Ir kaip sakant, techninių, technologinių sprendimų, taip kad kaip matot, vien tik racionalumas jis neturėtų vadovauti mums kaip kūrėjams. Čia būkim kūrėjai ir iš truputėlį pakilkim aukščiau to visiškos kasdieniško racionalumo. Toks periodas. Tai vat, štai kažkur čia panašytoj vietoj ir baigė mūsų tą ekskursą per tūkstančius metų. Tai manau, tas, aišku, čia galbūt labai noris iš karto spręsti savo problemas, ne kaip ten ką apšvietimą sudėlioti, kur tą sofkę pastumti ir panašiai, bet trupučiuką, aš aišku, gal tą erzinu čia su tokiais istoriniais rakursais, bet tikiuosi, kad jums tai vis tiek naudinga truputį prisiminti, ką galbūt šiek tiek istorijoje mokėtis. Ir manyčiau, netgi iš kitos pusės būtina, nu, jeigu mes norėtumėm kurti ir būti kūrėjais šitoje srityje, tai bent tą kontekstą žinoti. Tai yra tikrai normalaus kultūringo žmogaus, tikriausiai bent tokius bazinius dalykus, kaip ir sakau, kad
tai buvo Egipto kultūra, kad tai buvo antika, kad antika yra ten tas ir anas, kad yra, kad buvo toksai renesansas, kad buvo barokas ir kokie bent skirtiniai dalykai, kad buvo, mes turėjom secesinį stilių, kad kas yra ardeko ir panašiai. Nu ir galų galę tiesi ant stalo, žinot, kad toks yra dekonstruktivizmas šiais laikais pasakyt, nu, tai manyčiau, kad yra tiesiog mes privalom žinoti šitas žinias, bet yra dar ir kita priežastis ir kita prasmė šito ekskurso per istoriją, tai kad mes dabar mūsų sekantį temą bus, mes kalbėsim apie stilius, o stiliai jau yra tiesiogiai, kaip kurie stiliai yra išvestiniai iš šitos temos, iš mūsų to istorinio supratimo, jeigu mes nesuprantam istorinio konteksto, mums tada ir sunku stilių suprasti, kas yra stilius ir kodėl, iš kur, kokie jo tam tikri stiliaus elementai aktualūs, kurie stiliai yra tiesiog iš tiesų aktualūs šiai dienai. Tai tada ir bandau perėti prie sekančios temos, būtent panagrinėsim dalį kažkokių stilių, kurie yra šiai dienai.